spektaklis tai apie moterišką draugystę, kuri tęsiasi dešimtmečius. Tai labai retai pasitaikantis fenomenas iš tikrųjų yra, kad mes susidraugavome kažkiek tai, susinešam, gal šiek tiek paulevojom, pabalevom, o paskui jau vienu žodžiu nebeskambino. O čia jau nuo studijų laikų merginos susinešė ir kartu išgyvenę, visos kartu matė tą kiekvienos skausmą, kiekvienos džiaugsmą palaikė sunkiose situacijose ir pamatė, tai tas ir yra vienas iš pagrindinių spektaklio tikslų parodyti, kad moteriška draugystė jinai yra ir jinai egzistuoja. Pavyzdžiui, vidai tai aš nieko kito neįsivaizduočiau negu Elonos, nesakysiu. Jeigu Elono būtų, nes aš nežinau, kažkaip tai tas vis dėlto toksai reiklumas ir visa kita. Aišku, reikėjo šiek tiek prislopinti pačios Elonos tą gyvenimo džiaugsmą. Pas Eloną yra labai daug gyvenimo, pozityvumo ir visa kita. Eloną reikėjo mokinti, Eloną pridusinti jos tą džiaugsmą ir parodyti, kad vis dėlto jinai yra skauduliukas irgi vidai. Kotryna. Aurelija, nuostabus darinys irgi taip pat. Aišku, reikėjo šiek tiek nuklysti į istoriją, nes Aurytė yra šiek tiek jaunesnė negu, šiaip vos ne per pusę, ar sakysim, negu jos charakteris, pats ne per pusę, ten šiek tiek mažiau, bet reikėjo daug vėlgi atskleisti paslapčių, kaip vyresnės moteris masto ir ką galvoja, nesakysim. Goda psichologija, Inga, irgi labai nuostabus darinys už tai, kad ir Inga lygi tiek pati, jinai tokia čiauškutė, ne, yra, ir Goda jinai čiauškutė yra. Gal Goda šiek tiek lėtesnė čiauškutė, bet jinai, kaip ir pati Inga, jinai tokia siekianti, ieškanti labai ir tikinti tuo tokiu gėriu ir tą laimę, taip pačiai ir Inga yra. Rasai teko toksai šiek tiek vienas iš sunkiausių vaidmenų, nes visi kažkaip tai kartais turi tokius įsitikinimus, oi, ten serganti ar mirštanti žmogų yra nenori vaidinti. Tai va, Rasa atidirbo nuo iki. Ir vaidinti moterį, kuri iš tikrųjų nežinioje, ar jinai liks gyva, ar neliks gyva, nėra lengva. Jurgita buvo, tai ir yra tas žmogus, kuris lipo į sceną pirmą kartą, sakysim, ir visi tos mūsų repeticijos prasidėjo nuo pirmokų kurso. Ir tą, ką jinai išnešė, tai yra kažkoks tai nesuvokimas protų, nestebuklų kažkas tai reiškinys, ar nesakysim. Jos pati kūno kalba, man labai patiko, kai jinai iš tikrųjų, aš įsivaizdau, pamačiau Jurgitą ir man jos kūno kalba iš karto tiko būtent tai gydytojai. Ir paskui jau mes įdėjom į ją tą dvasę, tos Jurgitos gydytojos, į Jurgitą Simonavičienę. Ir gavosi puikus kūrinys.